Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes kalbėsime apie žiniasklaidos priemonės, apie mūsų žurnalistiką, apie mūsų žurnalistų lygį. Žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius šiandien pas mus prie pietų stalo. Sveikas, Dainiau. Sveikas, gyvas, Raigardai. Na, kadangi mes, aišku, seniai pažįstami, tai matyt, čia galim taip labiau leisti sau, taip paprasčiau bendrauti. O štai, žinai, nuo kokio klausimo norėjau pradėti? Gi žurnalistų sąjunga tai yra profesinė sąjunga. O profesinės sąjungos rytoj rengia mitingą didžiulį. Ar žurnalistų sąjunga, nu, aišku, aš prisipažinsiu, nežinau, aš nesu žurnalistų sąjungos narys, tai man dabar yra labai sunku, reiškia, sakyti, ar mes dalyvausime. Dalyvausim. Aš tai nedalyvausiu, o dalyvausim. Jūs dalyvausite. Raigardai, tikrai dalyvausim ir atvažiuos kolegų iš Klaipėdos, ir iš Panevėžio bus, ir iš Kauno bus. Aišku, dauguma žurnalistų rytoj dirbs ir aš spėju, kad didesnė dalis žurnalistų rytoj pasakos turbūt apie tai, dėl ko mitinguoja profsąjungos, bet man atrodo, šita tema kaip tik eilinį kartą bent jau man parodė, kad dėja, bet tikros diskusijos ir net įsigilinimo į problemą susijusi su naujo darbo kodekso pakeitimais, reiškia naujais su socialiniu modeliu, šiandieną kol kas nėra, todėl kad įsigilinę yra labai nedaug žmonių. O man įdomu, Dainiau, tu pats vis tiek tai ir žurnalistas, esi ir žurnalistų sąjungos pirmininkas, ir žinai, kas yra tie žurnalistai. Tai yra tokie žmonės, kurie nepakenčia įvairiausių suvaržymų, ten dar tarp jų, tarp kabučių yra visokių žvaigždžių, pusiau žvaigždžių, kuriems apskritai jie ar pripažįsta kokį nors darbo kodeksą kaip po tokį, nebent tik tai tada, kai jau jiems patiems jo reikia, o šiaip pabandyktų juos įsodinti į tas 40 valandų, kurias reikia dirbti, nes žurnalistai dirba sako, iš viso nuo ryto iki nakties gilios ir negalima jiems jokių grafikų. Ir tada už ką čia, prieš ką čia protestuoti, tiesą sakant. Raigardai, tu pats beveik viską atsakai, kokie yra tie žurnalistai, jie yra įvairūs. Mm. Negali sakyti, kad visi yra vienodi ir toli gražu. Ir tikrai skiriasi darbas ne tik tai naujienų portale, televizijos, spaudoj, radijoj. Tikrai skiriasi rajono laikraštie vienam ar kitam nuo nacionalinio kokio nors žurnalo ir tikrai dar skiriasi nuo redakcijų. Ir tikrai yra visokių žmonių. Ir jeigu pasakytum, kad visiems rūpi tik tai, kaip čia dirbti ir įdomiai dirbti ir neskaičiuoti valandų, tai mes turbūt kalbam ir apie mus, kai mes pradėjom dirbti kokiam pirmam kurse, turbūt studijuodami. Reiškia, ir pinigai buvo labai svarbu, viskas yra svarbu, bet daugiau buvo noras kuo greičiau įsitvirtinti, čia kažką parodyti, padaryti, nuveikti ir taip toliau. Bet ne apie darbo kodeksą, matyt, šiandieną kalba apie darbo sąlygas. Aš mėgstu labiau žodį darbo sąlygas, kokio mes dirbam šiandieną ir su tuo susijęs ir tas socialinis modelis, visi tie dalykai. Tai galim pasakyti, kad taip, žurnalisto profesija, mano giliu įsitikinimu, viena iš labiausiai neapsaugotų profesijų, jeigu mes kalbėsim kaip apie dirbančius žmonės. Ne kaip šiaip laisvus kūrėjus. Kurie prasme neapsaugot. Todėl, kad pagal tą naują įvadinamąjį modelį socialinį arba darbo kodekso dabar pakeitimų, tą visą modelį mes jau gyvenam 20 metų. Ir tas vyksta ir de facto, ir de jure, galiu tik priminti, aš dar buvau tada tik pirmą kursį studentas, kai jau žinojau, kad žurnalistai turi labai galimybę gerai lengvai uždirbti pinigus, nes jiems mokesčiai mažiausi. Atsiskaičiuodavo nuo vadinamų honorarų, autorinių atlyginimų tik 13% tuo metu ir jokių socialinių draudimų mokesčių nereikėjo mokėti ir taip toliau. Ir jau tuo metu daug redakcijų, beje, tą reikia pasakyti, kad nepaisant pagarbos tuo metu žurnalistų kartai, didelė dalis leidėjų, kurie buvo žurnalistų, mano galva, buvo socialiai labai neatsakingi. Nežinau, ar sąmoningai ir iš kvailumo, bet didelė jų dalis, šiandieną, beje, tai vėlgi pakankamai žinau žiniasklaidos priemonės, žurnalistus pavertė beteisiais beveik socialinė prasme, tai yra pasodino ant vadinamų honorarų, kur žmogus neturėjo nesikopė nei pensijos, nei lygos atveju, net išmokos negalėjo gauti. Susirgti, pavyzdžiui, nedaug dievė peršalus arba rimtesnė lyga, žmogus lieki be pajamų. Ne tik tu lieki, tavo šeimos nariai lieka ir taip toliau. Tai mes dabar turim kartą žurnalistų užaugusių, kurių beje sąjungoje yra šiandieną pakankamai daug. Tai yra žmonės, kuriuos aš vadinu patys brandžiausiai apie 50 metų, kuriems jau po truputėlį tenka galvoti ir apie savo pajamų stabilumą, ir apie pensijas galbūt kažkada, ir taip toliau, ir panašiai, ir liga viena kita ateina. Ir tai nėra būtinai ten kokios nors žvaigždės, kurios uždirba pakankamai, kad galėtų, sakė, savim pasirūpinti. Tai yra tiesiog normalus dirbantys žurnalistai. Bet kai kurie jų patys taip nori gyventi. Aš irgi susiduriu, aš, pavyzdžiui, va čia pas mus, tai visi gauna normalią algą, kaip ir priklauso, sutartys yra viskas, bet tai yra žmonių, kuriems, pavyzdžiui, galbūt labiau patinka ateiti, padaryti kokią vieną laidą ir būti nepriklausomais nuo žiniasklaidos priemonės, tai
Tai irgi taip, tas žurnalistas, jis ten netgi pagal ko gero... Tai mes taip ir dirbam, žiūrėk, Raigardai, bet tai, ką tu pasakei, tai yra pasirinkimas žmogaus. Jis pasirenka modelį darbų, laisvesnį grafiką, įtemptesnį grafiką, bet skirtumas, matyt, šių dienų ir prieš 20 metų, kas buvo, tai tai, kad, na, socialinė prasme, net jeigu šiandieną žmonės dirba žurnalistai ir pagal autorinės sutartis, tai jau yra, kaip vadinasi, irgi darbo rinkos iš esmės dalyvis, yra tam tikros socialinės garantijos. Bet prieš 20 metų ir prieš 15 nebuvo nieko. Dar prieš 10 metų nebuvo nieko, žmonės buvo priversti realiai, nes mes tarptautinė federacijos žurnalistų turim tokį terminą free forced, reiškiasi laisvas per prievartą, kai tau nieks nesiūlo darbo sutarties kokio nors televizijoje, pavyzdžiui, kur yra sezonai. Televizijoje, kur šiandieną žurnalistas apskritai, kad turėtų sutartį, turi kovoti su laidomis, kurios sunku pavadinti laidomis, tai daugiau tokia pramoga, vat, nesinei tavo laidoje girdėjau kalbinai Raigardai Rolandas Skaisgirį, kuris sakė, kad nušnioja visus, reiškiasi reitingus toks reiškia, įdomus produktas, vadinasi, moterys meluoja geriau. Taip. Ir ne vieneri metai, reiškia. Tai žurnalistai dar šiandieną stresuoja ne tik dėl savo darbo sutarčių, dėl galimybės apskritai televizijoje būti žurnalistu, nes pramoga užima 20-uką, tai tikrai topų visų žiūrimiausių laidų. Geriausia atveju tai yra krepšinis, kur sporto komentatorius dar gali šiek tiek kažkaip apsimesti bent jau, kad žurnalistų yra. Bet šiaip žurnalistai... O tu čia kalbė apie tą, reiškia, apie tą turėjimą etato televizijoje. Ne etato, darbo. Aš jau nebekalbu kokių modelių. Žinių radijas turbūt vienas iš nedaugelio tokių modelių dirbantis, kuris ir vasarą, ir žiemą dirba, ir rudenį, ir pavasarį. Taip, čia nėra laidos. Sezonų tokių kaip... Televizijoje pat, žinai, yra vasara, kuris sezonas toks, kur, reiškia, kartojimai. Kur tave gali išleisti atostogų, 3 mėnesiai. Ir tu žmogus, iš esmės, lieki arba be pajamų, jeigu nesukopė, ir be garantijų, ir kitų dalykų. Tai aš ką noriu pasakyti, kad ir profesinės sąjungos, ir tikrai Lietuvos žurnalistų sąjunga už pokyčius, reguliavimo, darbo rinkos, socialinių dalykų labai už tos pokyčius. Tai yra, šiandieną mes turim daug dalykų, kurie arba neišspręsti, arba išspręsti kaip nors kvailai. O kaip reiktų dainio reguliuoti? Vat, tavo akimis žiūrint, nes štai apie ką aš kalbu. Iš tikrųjų, iš vienos pusės dauguma žurnalistų tokie norėtų būti laisvi, kada noriu ateinu, kada noriu žinoti, nes pasodinti jį nuo 8 iki 5 dirbti būtų nelabai teisinga, aš manyčiau, netgi tarnystės visuomeniai prasme. Ar ne dėl to, kad nu, gerai, sakykime, tu dirbi nuo 8. Priklauso nuo žiniasklaidos priemonės ir grafiko, Raigardai. Tu kaip laisvas menininkas kalbi, žinok, net keista tave girdėti, tokį laisvas tai aš esu sieloje pakankamai laisvas žmogus. Nors bet... dirbi turbūt ir etatą čia kokį. Turiu, jo, aš turiu bet, etatą. Tu svajoji apie laisvę kada nors. Bet ne, bet esmė tokia, kad aš vat neįsivaizduoju, jeigu, pavyzdžiui, nuo 8 iki 5 aš atidirbčiau ir paskui eičiau gatve Gedimino prospektu 5 valandą vakaro, ten degtų Seimo rūmai ir, reiškia, man paskambintų iš radijo stoties, man iš radijo stoties mano paskambintų kolegos ir sakytų, tu ten kaip tik eini dabar pro Seimo rūmus, dega Seimo rūmai, ten bomba. Sakyčiau, mano darbas laikas baigėsi, žinote, viso gero, įsiūskit korespondentus, kurie dar yra radio stoty. Iš esmės, ir kita vertus, nu, aš negaliu, pavyzdžiui, 5 valandą pasakyti, kad mano darbas baigėsi ir aš nežiūrėsiu žinių laidų, ten neskaitysiu portalų įvairiausių, kur sueina paskutinė informacija gyvakare, dar iki gilios nakties. Iš esmės, nu, tu save lygini su visais kitais žmonėm, kurie irgi taip daro. Raigardai, vat, paimkit bet kurią kitą profesiją. Būtina, o pavyzdžiui, ne, man Raigardai. Jeigu ryte reikia, sakykime, aš pavyzdžiui, rytoj ryte turėsiu kokį nors opozicijos ar premjerą, tai aš turiu vis tiek perskaityti, nori, nenori, iki 12 nakties paskutinis suplaukusi informaciją. Raigardai, o kiti žmonės ką netaip daro? Paimkim medikus. Tu gali ilsėtis, bet jeigu bus ekstra atvejis, judėsi. Paimk bet kokią kitą profesiją ir ne tik ugniagesius, ne tik policininkus, kuris po darbo valandų eidamas mato skęstantį žmogų ir nežinia, dar jis moka plaukti, jis galbūt yra iš viso tokiam policijos padaliny, kur plaukti nieks nemokina, bet jis turi dvi dilemas turbūt, kaip žmogus ir kaip pareigūnas. Tas pats galioja mokytojui, pedagogui, bet kuriam, kuris kitą dieną turės vaikus ir nors jis tą pamoką dėsto daugelį metų, bet jeigu jis rimtai žiūri į savo darbą, o ne pro pirštus, jisai vis tiek pažiūrės, o kaip dabar tie vaikai pasikeitė, kuo šita klasė kitokia, kaip vaikam, gal jis kokią knygą paskaitys dar iš vakaro apie naujus metodikos, reiškiasi, pokyčius, kokius nors dirbant su tarkim Z ar Y karta arba kita karta. Paimk bet kurį kitą žmogų troleibuso autobuso vairuotoją, kuris, na, aš tikiu, kad nepaisant to, jog turi vairuotojo pažymėjimą, domisi kelių eismų taisyklių pažeidimais. Domisi, bet jis per atostogas, pavyzdžiui, nebūtinai turi, reiškia, domėtis, kas troleibuso parke. Bet aš tikrai pažįstu vairuotojų, kai vyksta pokyčiai, kažkas susirga arba kažkam ir kartais tenka ir žmonės atšaukia iš atostogų net ir vairuotojus. Tai tiesa, bet... Ir Raigardai, aš norėčiau, kad ir pasakyti, vat, galbūt
turbūt mano mintis kokia buvo, tu teisus, iš tikrųjų viena vertus, kad yra žmonių, kurie galbūt įsivaizduoja mūsų profesiją kažkokia, reiškiasi kitokia, ten laisvesnis tas požiūris, jo yra, tikrai nemeluosiu, yra, bet tie, kad žiūrim tai savo darbą, puikiai supranta, kad va, tie pokyčiai ir susiję, kad ar tu dirbi šiandien žurnalistu, ar mediku, ar pedagogu, yra tik du variantai. Arba žiūri savo darbą kaip į techninį, reiškiasi, valandų ten kažkokį užpildymą, kas yra gana madinga ir ne tik žurnalistikoje, šiandien žinau ir mano kolegų norinčių, kad grįžtų tokie laikai kaip fabrike, gauni algą visą kitą. Vokietijos pavyzdys yra. Mūsų vokiečiai kolegos vis dar derasi dėl to tarif fertrak. Tai yra, iš esmės, kaip fabrike išdirbis kiek valandų, kiek eilučių, kiek ženklų, ir jie nesutartis tokias pasirašinėja, ir jie mėgsta dalis iš jų. Bet kita dalis yra, kurie ir sako, mes norim dirbti kūrybinį darbą, tai yra siekti didesnių rezultatų. Mes sutinkam, kad būtų lengvesnis, laisvesnis mūsų požiūris į darbą ir darbdavio lygiai taip pat. Ir mes turim mažiau įsipareigojimų, bet daugiau galimybių galbūt persiderėti po savaitės arba mėnesių. Ir aš manau, kad va čia yra tas geras ženklas, kad į Lietuvą tai irgi ateina, bet šiandien akivaizdu, kad mes turim dvi, man atrodo, labai tokias neišspręstas problemas. Viena, kad vis dėlto žiniasklaida, pripažinkim, yra labai įvairi. Nuo didelių žiniasklaidos priemonių iki labai mažų, nuo tų, kurios komerciškai sėkmingos, iki tų, kurios vos išgyvena, nuo sėkmingai valdomų iki tų, kurios, reiškia, na, socialiai atsakingom negali vadinti ir sėkmingom niekaip, nuo tų, kurios moka atlyginimus ir premijinius ir uždirba pelną, iki tų, kurie nesuduria galo su galu ir žurnalistą moka ir vokeliuose, reiškia, mes turim labai įvairių. O turim vieną aišku dalyką šiandieną, kad įstatymai galioja visiems bendrai, reiškia, ir jų vieni laikosi, kiti nesilaiko, o žmonės priversti gyventi su realybe, kad laikytis tų dabartinių įstatymų, tokia apimtim, kaip dabar yra, matyti, yra problema. Gerai, trumpą pertrauką padarom. Dainius Radzevičius, Žurnalistų sąjungos pirmininkas, pas mus šiandien prie pietų stalo, mes apie žurnalistus ir žurnalistiką. Dar apie žurnalistiką pačią dar nekalbėjom, sakė Dainius. Oi, apie profesionalinius reikalus kalbėjom. Gerų dalykų atsirado žurnalistikai, pažiūrėsim, kokių čia gerų. Po pertraukos trumpos. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius. Mes pradėjome šnekėtis apie profesinių sąjungų mitingą rytoj. Ir kad žurnalistai irgi dalyvaus. Kažkodėl visi pamiršo, kad ir žurnalistai turi profesinę sąjungą ir irgi eis mitinguoti. Tai vis dėlto, Dainiu, o jeigu apibendrinant trumpai, tai nes ten su lozungu eina profsąjungos baudžiavai ne. Maždaug taip, reiškia. Tu ką, sakai, kad taip? Aišku, kad ne. Aš nematau baudžiavos kol kas savo, reiškia, darbe, tai man labai sunku būtų kažką pasakyti, kur čia ta mano baudžiava yra. Galiu tik paskaityti trumpai, reiškia, vis dėlto tas baudžiavai ne, reikia skaityti truputėlį ir daugiau, apie ką kalba ir profesinės sąjungos, reiškia, šiandieną yra, mes žinom, du procesai vyksta. Vienas yra akivaizdus, tai yra parengtas tam tikras projektas, kurio dabar jau čia kelios versijos yra, kuris turi advokatavimą labai stiprų, tie, kas rengia tą projektą, reiškia, ir premjeras, ir vyriausybė, ir ministerija, ir kai kurie politikai labai nori keistis žaidimo taisyklės. Kuo greičiau. Tikslas, kuo greičiau pakeisti. Apie tai kalba ir verslo dalis atstovų taip toliau. Bet profesinės sąjungos, kaip beje ir dalis darbdavių, labai kalba paprastai. Keisti reikia, bet keisti reikia konsensuso būdu, kad tai veiktų ir kad tai tenkintų visas puses. Kitaip tariant, negali šeigos pozicijų sakyti, kad arba tik taip keisti, arba kitaip. Ir pavyzdžiui, dabar trišalį taryboje vykstantys kiekvieną savaitę sutikimai rodo, kiek daug pasistumėta klausimų yra jau suderinta ir sutarta. Liko pakankamai svarbių klausimų, dalis, kuri nesutarta, ir klausimas yra toks, ar dabar reikia forsuoti, nepaisant to, kad dėl dalies nesutarta vis tiek priminėti Seime, bet kaip ir po to žiūrėti, kaip čia gausis gyvenime, ar, na, aš dirbau Teisingumo ministerijoje kažkada, priminsiu, reiškia, 9 metus, atsimint, toks buvo teisėkoros, reiškia, modelis, kur kalbama buvo apie trumpalaikį ir ilgalaikį, reiškia, tokį vertinimą projektų, kaip jie veiks gyvenime. Ir yra bazinis poveikis, reiškia, ir analizė, ir toks, reiškia, išplėstinis. Socialinis modelis ir darbo kodeksas, kaip bešnekėsim, veiks dabar dirbančius ir ateityje dirbančius ir gyvenančius žmonės beveik visus. Ir aš nemanau, kad jeigu dėl to, kad rinkimai vyksta ir politinės ten daugumos skaičiuoja, reiškiasi, ar čia turim jėgos pakankamai valios, kažkokios, reiškiasi, forsuoti arba ne, tai yra pretekstas priimti ir neužbaigtą, neišdiskutuotą ir galbūt nekokybišką kodeksą. Aš asmeniškai, kai dirbau su kolegom teisininkais, atsimenu ministerijoje, irgi buvau kartais galvodavau, kad reiškia geriau greičiau, negu po to, reiškiasi, čia ilgiau užtrukti. Bet kolegos sako, kai tu keiti žaidimo taisyklės, žmonės prie jų prisitaikys arba ne. Ir klausimas paprastas, ar mes turime eksperimentuoti su žmonėmis, neišsprendę klausimų į abi pusės. Na, kaip pavyzdys, profesinės sąjungos džiaugiasi, kad yra naujų pokyčių, pavyzdžiui, dėl darbuotojų mokymosi ir sąlygų, reiškiasi, kokiom gali dirbti ir mokytis. Redakcijos yra pokyčių, reiškiasi, dėl tų pačių apmokėjimų ir tam tikrų garantijų, kurios yra naujos ir teigiamos. Bet
klausimas toks, ar toliau deramas ir tariamas ir ieškoma bendro sprendimo, ar nuo kažkurio momento sprendžiama, kad taip, jau 2/3 suderėjom, ai dėl to 1/3 galim ir, kaip sakant, spjauti tai. Tai profesinės sąjungos, aš manau, sako teisingai, kaip ir dalis darbdavių, susitarkime ir priimkime priimtiną žaidimo taisyklės. Ir taip, manau, bus geriau. Dėl ko žurnalistai, sakykime, skundžiasi žurnalistų sąjungai? Na, yra tokių konkrečių pavyzdžių? Taip, dabar turim dvi bylas kaip tik. Dėl ko? Na, pavyzdžiui, viena byla labai įdomi, reiškiasi, gana tipinė situacija, sakyčiau, tiesiog rajono redakcija, kurioje dirba, kaip visada, aš sakau, 1.5 griovėkasio, 2.5 žmogaus, redaktorius, žurnalistas ir dar pusė kažko. Buhalteris. Na, tiek to čia, reiškiasi, bet iš esmės dirba kaip mažas kioskas, kaip babinė, reiškiasi, žmonės stengiasi ir daro kiekvieną savaitę laikraštį, kas yra mano galva labai sutingas darbas, bet žiniasklaida ir verslas. Ir įsivaizduokite, žmogus kartais susirga, žurnalistas, vienintelis, kuris dirba tarnį žurnalistas, susirga. Ir tarkim, mėnesį negali dirbti. Redaktorius, reiškiasi, pakenčia, tada dirba vienas ir už žurnalistą, ir už redaktorių, po mėnesio jo pradės spjaudytis, kad nebespėja, reiškia, naktimnė miega, jo jam irgi blogai viskas, žurnalistas grįžta į darbą, po mėnesio atsinaujina liga dar savaitę, įsivaizduokit, ir staiga jisai jau, reiškiasi, sako, klausyk, brangusis arba brangioji, reiškia, eik lauk, nes man, reiškia, reikia žmogaus, kuris dirbtų, jis ir negali. Verslas arba nėra. Aš negaliu kentėti jo, ir tada sakai, bet tai verslo rizika yra kieno, nu tu padaręs tokį verslo modelį, kuris iš esmės braška per siūles nuo pirmos sekundės. Taip normalus verslininkas nedaro laikraščio, nes tu negali taip rizikuoti, gali būti maža kas gyvenime. Ir tu visą laiką rizikuoji, kad tu nepadarysi to produkto. Bet konkurencija žiniasklaidos rinkoje yra milžiniška. Lietuvoje yra, priminsiu, 1100 pavadinimų laikraščių ir žurnalų. Vokietijoje panašus skaičius. Tai... Ir tokiom sąlygom, kai konkuruoja žmonės, kad išgyventų, tai mes turim anksčiau ir vėliau avarijas, tokio tipo, kurios yra maždaug taip. Arba tai nesavų noro. Tiek nereikia laikraščių tada taip išeiti, tiek žiniasklaidos priemonių. Žinot, kaip pasakyčiau, aš manau, kad va, čia yra didžiausias pliusas ir gerovė, kur aš sakau, tokios įvairovės neturi beveik ne viena turbūt Europos šalis ir mes galim pasigirti, kad turim įvairiausių leidinių, įvairiems skoniam ir netgi gal net ir per daug. Bet tai yra pliusas. Vadinasi, gerai kažkaip išsilaiko, kažkas juos remia, kažkam jie reikalingi. Vienus remia, kitus reikalingi, bet Raigardai, aš ką noriu pasakyti, kad mes klausė apie konkretų atvejį, tai va ta kolegija tiesiog buvo vieną kartą pasakė, kad eini lauk ir to nieks jokių kompensacijų irgi neišmokės, nes mes ir taip čia braškam, traškam, vos išgyvenam, reiškiasi, dar ir ten tų pinigėlių nelabai turim. Ir jeigu dar šito išmokėsiu kompensaciją, tai man reiškiasi skylė ir redaktorius ir direktorius viename asmenyje verslo rizikos ir visas kitas problemas, kuris, na, jisai turi kaip verslo įmonė ir užkelia ant ko. Ant vienintelio darbuotojo, kur reikia atleisti. Ir tada, na, jis kadangi nenori atleisti gražiuoju, tada jisai ieško priekabių, tada atleidžia, reiškiasi, kažkokiu ten tokiu, reiškia, labai negražiu, reiškiasi, pagrindu. Tada paaiškėja, kad jau prieš metus jis matydamas, kad darbuotojas negali skirti viso laiko net ir ligos atveju, reiškiasi, arba atostogų atveju, reiškiasi, redakcijai. Specialiai jam sukuria įsakymą, kuriame prirašoma ten 14 punktų, kaip jis optimizuotų darbuotojo darbą, kad jis socialinius tinklus tik savo pietų pertraukos metu gali užeiti, nors žurnalistui reikia ten kažkur, reiškia, galbūt užeiti informacijos, kad jis turi tiek tai ženklų per dieną būtinai parašyti ir ne ženklų mažiau, kad jis turi per tą dieną parašyti ir kitą dieną negali nusikelti straipsnio rašymo, net jeigu ir neišklausys kitos pusės, nes laikraštį reikia užpildyti. Tai mes turim kaip ir bet kokiam fabrikėlėje mažam tokias pat problemas. Bet darbdaviai jie ką, iš tikrųjų nesupranta nei žiniasklaidos specifikos, nei nieko, nes... Nu, jeigu tokiu atveju yra tas darbdavys pats buvęs žurnalistas, kuris, pasakysiu paprastai, yra geras žmogus ir neblogas žurnalistas, bet deja, bet prastas vadybininkas. Ir mes, Raigardai, puikiai žinom, kad žiniasklaidoje šiandieną, aš manau, be retų išimčių, yra didesnė problema, yra ne turinio kūrėjai ir ne žurnalistai. Vadyba. Šiuolaikinė vadyba didelė problema ir nedidelės kai kurios žiniasklaidos priemonės. Mes žinom, kad dėl vadybos problemų atsidūrė užmarštyje, turėdami kažkada labai didelės pozicijas. Aš kalbu ir apie dienraščius mūsų nacionalinius. Savų laikų mes žinom ir tokį Lietuvos Aidą. Ir daugybė kitų, reiškiasi, kurie dabar jau yra tik tai ženklai vaikščiantys, kaip aš sakau, ir žurnalų turėjom garsių. Tai kas įdomiausia galbūt, kad nors rinkos ir keičiasi, ir sąlygos ekonomijos keičiasi, bet mes žinom, kad bet kuriam versle reikia mokėti prisitaikyti. Taip kaip grūdų, mėsos arba pieno tiekėjai ieško naujų rinkų, ieško naujų būdų realizuoti, žiniasklaida yra tokia pati. Gerai, kad Žinių radijui negresia tokios problemos. Ačiū Dievui, kad ir vadyba, ir verslas viską čia teisingai supranta. Ir nereikia mums rašyti tiek ženklų, ir kai reikia išeiti ar pasirkti, ar patostagauti, yra kam pakeisti. Aurimas perėdinis tavėl, to Aurimą perėdininkas pakeisti. Mes vieni kitus ir visiems užtenka visko. Kol kas pertrauką, po pertraukos pratęsime. Laida prie pietų stalo apetito negadina.
Tęsime laidą prie pietų stalo. Žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius šiandien pas mūsų laidoje. Tai mes taip nuo mitingų priėjome prie apskritai profesinės sąjungos žurnalistų ir galbūt pabandyti šiek tiek aiškintis. Aš suprantu, kad žurnalistų sąjunga reikalinga žmonėms, kurie gali ir patirti rizikų darbe, ten įvairiausių priespaudų, kokių nors neteisybės ir iš darbdavių. Visa tai labai aiškus dalykas. O dar žurnalistų sąjunga, jinai dėl ko gali būti reikalinga? Nes paprastai nu, mes visą laiką sakom, kai ginčiasite. Anksčiau senais laikais, dar kai aš buvau žurnalistų sąjungos narys, kažkada prieš daugelį metų, tai žurnalistų sąjunga dalindavo pažymėjimus tarptautinius, kur gali, sakykime, Vokietijai nueiti kokį muziejų. Ir dabar gali nueiti. Ir dabar vis dar kai kur. Ir tai, dar įmo kolegos. Ir dėl to ateina kai kurie, bet aš manau, ne tai privalumas. Sąjunga reikalinga šiaip. Tai tikrai ne tas privalumas, aš pasakysiu, kai man teko ateiti iš tą sąjungą, aš irgi buvau pirmą kursus, berods tada studentas, pirmą kartą žiūrėjau, po to tapau nariu gal tik trečiam kurse, kai buvau. Ir dabar jau tenka kelintą kadenciją būti pirmininku, tai galiu pasakyti, kad labai pasikeitė žurnalistų sąjunga. Dar kažkada buvo mes regioninių principų visi vienijomės pagal miestus, dabar jau ne vieneri metai kolegos pagal interesus. Pavyzdžiui, vienas stipresnių pas mus yra iš vis toks skyriai pagal klubinę veiklą, pavyzdžiui, sporto žurnalistai. Klubas Presas, mano galva, vienas garsiausių apskritai mūsų sąjungos veikloje, beveik visi sporto žurnalistai, žinome, jam priklauso. Kelios dešimtys kolegų nuvažiavę Estijoje dabar kaip tik prieš čempionatą sugebėjo laimėti, reiškiasi, ir apskritai demonstruoja tarptautinių lygmenių ir solidarumo renginius daromės. Į Ukrainą jau beveik 10 metų važinėjame, ukrainiečiai atvažiuoja pas mus ir kolegos sportą išnaudoja kaip solidarumo skatinimą ir tarpusavio pagalbos ir bendradarbiavimo modelį be jokių didelių vadinamųjų skambių frazių, pavyzdžiui, teisinės konsultacijos, pasitarimai dėl kokių nors problemų. Tai tie kolegos, ko man patinka sporto žurnalistai, jie nebūtinai eina pas advokatą mūsų, kuris kiekvieną trečiąjį gali konsultuoti, tiesiog po sporto susėdus kartais aiškiai persišneka, kaip daryti tokioj situacijoje arba kitokioj. Ir dažniausiai sprendžia per kelias minutes tą problemą. O Dainiau, žmonės, kurie priklauso žurnalistų sąjungai ir nepriklauso, jie jų požiūriai apie pasaulį skiriasi ar ne, sakykime, taip ne, kaip nors. Didžiąja dalim ne. Jie pritaria, pavyzdžiui, sakykime, nes aš manau, kad žurnalistų sąjunga ir tu pats dažnai kalbi įvairias, kontroversiškais klausimais, rašymo straipsnių požiūrio į vieną ar kitą reiškinį, sakykime, žurnalistų teisių pažeidimo reikia ten filmuoti privatų gyvenimą ar nereikia rodyti. Visą tai juk irgi mūsų reikalas. Taip, mes ir įstatymų žiūrim ir pokyčius ir bylų turim su kolegom, reiškiasi, ir prieš kolegas. Tu besąlygiškai šiaip gini visus žurnalistus ar tik tai tos sąjungos narius? Ne, mes turim viešo interesų prasme labai aiškiai pasisprendę, kad ginsim ir ginam visą laiką tais atvejais kolegas, kai kalbam apie bendrus svarbius žurnalistikai principus ir kur turim būti solidarūs. Tai yra informacijos šaltiniai, tai yra teisė rinkti ir skleisti informaciją. Tai yra tie fundamentalūs dalykai, dėl kurių ir Lietuvoje, ir užsienyje mes informuojam, jeigu ar byla kažkam kolegom kėlė. O BNS atvejs buvo, iš karto informavomės buvo. Mes kiekvieną kartą, netgi kolega, kuris susitarė su problema, jeigu nėra narys, mes visą laiką pasiūlom pagalbą ir jeigu jis tikrai nori profsąjunginės pagalbos ir teisinės, jisai dažniausiai tampa mūsų nariu labai greitai ir tikrai mes tokiu atveju nekartą turėjom. Bet paprastas pavyzdys galiu priminti, savo laiku čia Seimas labai norėjo neleisti žurnalistų, toks Arūnas Valinskas buvo Seimo pirmininku, tada jau pamenat, priėmė tvarkas naujas, kaip šunis gynė žurnalistus iš Seimo, apribojimus įvairius įdėjo ir tada aš pamenu, taip, sąjunga ir aš asmeniškai daviau ieškinį teismui, rašiau, ėjom su antstoliu konstatavimo aplinkybės ir visi kolegos buvo solidarūs ir ne, mes net nežiūrėjom, kur čia sąjungos reikalai, nors iš tikrųjų visą tą procesą ir net advokatus finansavo sąjungos nariai. Nes kuo skiriasi sąjungos nariai nuo nesąjungos narių? Vieninteliu dalyku, sąjungos nariai moka mokesčius ir savo pinigais gina bendrus interesus. O žurnalistai, kai nenori tapti arba netapę sąjungos nariais, jie kodėl netampa, jie įsivaizduoja, kad jiems nieko neatsitiks gyvenime ar kaip. Sunku pasakyti dėl kiekvieno atveju, nes visi labai skirtingi. Aš manau. Arba tada gerai klausimas, kodėl tampa žurnalistų gerai. Sąjungos nariais. Kai būna sunku, dažnai tampa tie kolegos, kurie iš tikrųjų nori ir domisi žurnalistinė veikla ne tik tai savo redakcijos lygmenyje, kuriems rūpi ir etikos klausimai, kuriems rūpi bendra veikla su kolegom žurnalistais, kaip pavyzdys, sakau, dar kartą sporto žurnalistai surinko dėl sporto pirmiausiai, nes jie yra ir sportininkai, reiškia, mėgėjai, kelionių pramogų žurnalistai mūsų, kurie tikrai ir žurnalų, ir iš televizijos susirinko dėl to, kad jie iš tikrųjų mėgsta keliauti ir jie suranda prasmingas misijas, po žurnalistų sąjungos vėliavą keliavę yra mato šalčiaus pėtsakais ir į Aziją, reiškia, ir Lotynų Ameriką, dabar keliaus į Gvatemalą, Meksiką, reiškia, kartu net ir žinau, kad ir iš verslo pasaulio bus žmonių. Lygiai taip pat turim režisierių gildiją, kolegų, turim spaudos fotografus, televizijos operatorius, kolegos rūpinasi ir, pavyzdžiui,
seminarai vyksta, mokymai, labai skirtingi tikslai, bet aš beveik esu įsitikinęs, kad priklausimas kokiai nors bendruomeniai, mano galva, yra, na, vis dėlto tam tikras įsipareigojimas. Ir ar tai būtų bažnyčia, ar tai būtų profesinė organizacija, ar šiaip koks nors klubas draugų, tai yra ir įsipareigojimas šio kitokiai. Ir aš žinau tai, ką tu pats pradžioje sakei, kad didelė dalis mūsų profesijos atstovų, na, ar čia tokia natūra, ar iš prigimties, yra tokie laisvi ir nepriklausomi, kaip katinai, kurie mėgsta po vieną. Visą laiką diskusija būdavo, žurnalistika yra profesija, ta, ar gyvenimo būdas. Tai va, aš laikau, kad gyvenimo būdas ir profesija, taip, dažniausiai mes pradedam, bent jau aš, kai stojau žurnalistiką, pamenu labiau dėl to, kad tai yra ne profesija, o gyvenimo būdas, tą galiu prisipažinti ir dabar, kad tai yra profesija, aš atradau gana greitai jau pirmam kurse, kad tai yra labai sunki profesija, atradau trečiam kurse, reiškiasi, o kad šita profesija iš tikrųjų gali būti, na, gera profesija, tai pirmiausia reikia ir solidarumo, ir profesinių standartų, ir profesinių bendrų reikalų, nes kitaip nieks mumis nepasirūpins, ir tas akivaizdu, taip kaip kitos laisvos profesijos, ar advokatai, ar žurnalistai, ar architektai, tai yra laisvų profesijų atstovai, bet tu turi pasirūpinti, kad būtų standartai. Ir jeigu nesirūpinsi, deja, bet tikrai niekam nerūpės, dar daugiau pasakysiu. Taip kaip ir advokatai mato tą problemą, manau, ir žurnalistai labai panašiai. Ypač politikai, ypač tam tikro verslo atstovai, ypač tam tikrų kitų visuomenės grupių atstovai, tikrai turi labai stiprių asmeninių interesų, kur žurnalistai labai naudingi tiesiog, kad jie galėtų savo interesus išspręsti. Tai nėra čia ką slėpti, kiekvieną kartą ir advokatai turi tą dilemą. Ar kiekvienas klientas, kuris tau moka, yra, kaip čia pasakius, tam, kuriam tu turi spjauti viską ir ginti, nepaisant visko. Tai advokatai žino, kad kai kurie ir nemiega dėl to, ir labai rimtai galvoja, ir jie visą laiką turi atsakymą, kad aš ginu ne nusikaltimą, ginu žmogų. Tai žurnalistiko, aš sakau lygiai taip pat, galvokim ne apie žurnalistiką, o galvokime apie žmonės, kuriem mes dirbame ir apie kuriuos rašome. Arba o kalbame. Tai, na, žinai, čia mes galim šnekėti, aišku, apie tą deguto šaukštą, kuris ten sugadino statinę medaus, bet ta neigiama konotacija, kuri kažkodėl jinai pakankamai smarkiai paplitusi yra žurnaliuga, ten žurnalistai parsiduodantys visokie, jie kiek tiesos tavo akimis turi šitie pasakymai? Ir... Aš objektyviai pasakysiu, mano giliu įsitikinimu, daugiau kalbų negu tiesos, bet ne dėl to, kad apie žurnalistus tik tai čia taip tinka. Aš tą patį galvoju ir apie valstybės tarnautojus, politikus, policininkus, medikus, kunigus, nes etikečių klijavimas šiandieną, beje, nebe žurnalistų pagalbos, tapo iš tikrųjų reiškiniu kasdieniu ir man atrodo, man, nežinau kaip tau, bet daugam turbūt dėl to pakankamai skaudu, todėl kad priklijuoti etiketę gerėtis arba blogėtis šiandieną, na, toks, kaip čia pasakyti, Facebook'o principas. Reiškia, laiką uždėjau arba ne. Ir aš pats... Bet mūsų iškai turi įdų kokių nors tokių masinių. Tai visi turi įdų, žurnalistai, o žurnalistai nėra kitokie žmonės, negu aš vat, kaip tik prieš mitingą irgi kolegom užsirašym, žurnalistas irgi žmogus, priminti, kad net jeigu žurnalistą vadini žvaigždė, jis tik yra žmogus, kaip ir krepšininkas beje. Ir aš manau, žvaigždės tas titulas ir statusas, jisai, mano galva, turi daugybę iššūkių ir daugybę problemų žmonėm, kurie galbūt ir su žvaigždė ir supranta. Ir šiandieną mes turim didelę problemą, pavyzdžiui, dėl dalies žiniasklaidos priemonių, kurios bus su žvaigždė. Aš kalbu apie, čia kurios tokios? Kalbu apie didžiausias savo laikų grupės, tai yra Respublika ir Lietuvos rytas. O su žvaigždėjimas čia kame tai buvo, na, prisiminkim, kad jie gali valdyti valstybę, iš esmės labai panašiai buvo 10-15 metų, iš esmės tai buvo. Net aš juokavau, kažkaip mes Lietuvoje gyveno žmonės arba pagal Lietuvos rytą, arba pagal Respubliką, reiškiasi, net toks identifikacija buvo. Ir jeigu vienas klubas, reiškiasi, Lietuvos ryto, reiškiasi, turėjo rėmėjo informacinį Lietuvos rytą, tai Respublika, Žalgirį, reiškia, klubą, krepšinėje net tas persidavė. Ir aš galvoju, kad tai yra, na, viena vertus galbūt toks pusiau žaidimas, reiškia, saugusių žmonių, bet kita vertus mes matom, kad kas šiandien atsitiko, kad sustabarėjimas, kažkoks, reiškia, klišių turėjimas, geriečių, blogiečių dėliojimas finale vis dėlto, na, reiškia, vieną dalyką. Žmonės negali tokie būti visą laiką. Žmonėms nepatinka, žmonėms reikia įvairovės gyvenime. Ir žurnalistai, kurie šiandien neprisitaiko, nepripažįsta klaidų, neatsiprašo, nesitaiso, vaidina, reiškiasi, teisesnius už bet ką kitą, dominuoja ir savo nuomonę primeta pokalbių laidose, mano giliu įsitikinimu, jie labai greit baigia tą karjerą ir mes tą nekartą esam matę. Gerų dalykų mes kitarėmės su tavim dėl dalyvavimo šitoje laidoje prie pietų statusą, sakė, aš gerų dalykų pastaruoju metu atrandu labai čia, kurie tie geri dalykai dabar. Pavyzdys, iškart pasakysiu, radio rinkoje žinių radijas, pavyzdžiui, geras dalykas. Pasakysiu, kodėl. Ne, bet aš paaiškinsiu, kodėl. Dėl to, kad tu dirbi. Todėl, kad ilgą laiką žurnalistikos buvo didžiąja dalim Lietuvos radijoje, iš tikrųjų, daugiausiai. Ir komercinėse radijos
stotyse buvo iš esmės muzika ir truputėlis žinių kažkokių, reiškia, oro ten dar kažko, ir žinių radijas buvo pirmas kitoks radijas komercinis. Tas pats su naujienų portalai. Aš vis dar šiandieną negaliu atsidžiaugti, kad prieš gerą dešimtmetį, na, tikrai užgimė stiprus naujienų portalai, kurie pakeitė padalintą rinką dviejų dienraščių, reiškia, ir padalino į žymiai daugiau dabar gabalėlių, ir net jeigu kartais tos naujienos kartojasi portalos ir daug kas keikia, aš sakau, tai yra gera žinia, dėl kad kiekvienas žmogus gali ieškoti tų mažų skirtumų, kurie yra portaluose, ir jų tikrai yra. Jeigu vienas portalas, pavyzdžiui, Delfis labai išskiria savo komentatorius, 15 minučių savo žurnalistinius tyrimus, kiti galbūt kažkokia pramoga didesnė, yra teisė pasirinkti. Kas dar labai man gerai, kad matau, jog į žurnalistiką ir žiniasklaidą atėjo žymiai daugiau žmonių, negu tik pagamino universitetai. Kitaip tariant, atėjo labai daug įvairių žmonių su įvairiais išsimokslinimais, patirtimis, ir kai kurie jų pranoko žurnalistus ir kaip žurnalistai, ne tik kaip specialistai. Tai man bet čia atrodo, nėra pavos, kad dabar, kai jis sako, kiekvienas gali būti žurnalistu, kas nori, ir kad čia jeigu visi būčiau žmonės profsąjungėtis pagal senų profsąjungų modelį, sakyčiau, reikia uždrausti tokiem žmonėm eiti, reikia apsaugoti rinką. Bet aš tikiu, kad mes esam šiuolaikinė profesinė sąjunga, ir sakau, mūsų profesija tol gyvos, kol bus konkurencija. Vienintelis dalykas, kad žurnalistas stumia į priekį būti profesionalesniu, tai kitas, kuris yra geresnis. Ir žinot, jeigu ateina koks nors, reiškiasi, verslo atstovas arba teisininkas ir staiga pradeda taip įdomiai pasakoti ir veslaidas, kad vedančiajam žurnalistui, kuris atrodė gražu, su gražia šypsena, gražiais dantimis, taiga pradeda trūkti žinių, kalbėti protingai, tai aš sakau, nu ką, gal ir pasitems, gal žmogus kokią knygą perskaitys, nes aš vis pajukaudau Alfredas Bumblauskas, reiškiasi, būdamas istorikas, sugeba pasakoti tikrai gerokai įdomiau, negu daugelis vedančių galėtų paklausti. Tai mes turim daug tokių gerų dalykų, kur aš sakyčiau, kad Lietuva iš viso pagal žiniasklaidos kokybę, man atrodo, lenkia daugybę aplinkinių šalių, todėl kad tokio aktyvaus vartojimo, tokio bendravimo ir dabar jau netgi pasakyčiau, sakė, žurnaliugo madina žurnalistus, tokio atviro kritiško požiūrio į mūsų darbą nebuvo daugybę metų. Ir mums vieninteliam žurnalistams, turbūt šiek tiek yra šokas, kad reiškia dabar jau ir reikia reaguoti ir kur nors socialiniuose tinkluose, kai kam nors kyla įtarimas, ar tavo straipsnis, reiškia, nėra pernelyg subjektyvus, kažkam palankiai arba nepalankiai, kodėl tu jau trečią kartą rašai pozityviai apie vieną politiką, o apie kitą tik negatyviai, todėl kad žmonės labai greit gali patikrinti ir internete, ką tu rašėjai anksčiau. Ir aš matau, kad kolegos reaguoja. Va, tai yra, man atrodo, vėl geras dalykas. Žurnalistai įprato bendrauti su žmonėmis ir jei nepasiteisinti, tai bent jau paaiškinti, kaip ir kodėl jie dirba. Dar prieš 10 metų, galiu drąsiai pasakyti, aš pamenu žodis atsiprašau, žurnalistikų ir žiniasklaidos buvo tokia retenybė ir jau tikrai ne laikraščių puslapiuose. Nes tai muždavo per autoritetą. Ne, tai nemuždavo, tai muždavo per savigarbą ir, reiškia, sakyčiau, ambicijas. Bet jeigu kažkas atsiprašinė ir sako, suklydo, tai galima paskui nebetikėti. Atvirkščiai, psichologai turbūt pasakys, kad atsiprašymas išlaisina šitoje situacijoje, tave netampi įkaitu, kur betodairiškai giniesi. Mes nesnei matėm vieną pavyzdį, kai, pavyzdžiui, vienas portalas įdėjo tokį bjaurų labai straipsnį apie vieną banką ir reakcija socialiniuose tinkluose padarė taip, kad jau po kelių valandų tas straipsnis buvo apskritai išimtas. Nežinau, ar tai geras variantas, bet aš tikrai manau, kad geriau gėda išimti ir panaikinti, negu su jie gyventi ir aklai ją ginti. Ne, tai čia, aš kalbu ne kaip apie pozityvą, kad aš kalbu apie tai, kad taip mąstydavo, kai tu užsiemi, reiškia, orakulo poziciją, tai tu turi būti neklystantis ir pripažinti klaidų, jau nebegali. Bet Raigardai, dabar nusileidimas ant žemės žurnalistams, mano galva, yra geriausia irgi, kas įvyko, kad žurnalistai tai irgi profesija, kad ne vien tik žvaigždės. Aš manau, kad tai, kad žurnalistika tampa sunkia profesija ir vis daugiau žmonių prieš rinkdamiesi šitą profesiją labai rimtai galvoja net universitetuose, galbūt rinktis kitą komunikacijos sritį, kur nėra tiek daug stresų, tiek daug iššūkių, tiek daug problemų, nes čia vienas bičiulis kažkaip labai įdomiai susiejo paralelę, sako, žinai, su religinė tematika ir žurnalistika ir žiniasklaida, sako, žinai, gali rinktis būti bažnyčios tarnu ir gali rinktis Jėzaus Kristaus kelią. Sako, Jėzus Kristus sunkesnis. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius šiandien pas mus. Dainiau, gerai, mes čia apie gerus dalykus prašnekome žurnalistikoje. To dar betrūko, kad aišku, mes čia nesistengtume gerų dalykų surasti visos laidos metu, kalbėtume tik apie blogus. Bet yra matyti dar likusių kažkokių dalykų, kas pačiam atrodo krinta į akis, kaip, na, naikintini dalykai kokie nors. Aš
esu labai kritiškas apskritai žiniasklaidos požiūriu, reiškiasi, ir labiau optimistas esu dėl žurnalistų. Ir galiu paaiškinti, kodėl. Kad, man atrodo, neigiamiausias dalykas yra, ir tikrai nenaikintinas, bet tikrai labai neigiamas tai, kad iš tikrųjų žiniasklaida kaip technologija, ir ne tik tai technologija, grinai, jeigu žiūrėsime, reiškiasi, platformas tenai, bet technologija, kurią galima naudotis, skleidžiant turinį, keičiantis, dėliojant, manipuliuojant juo, didžiausias neigiamas dalykas yra manipuliacijos. Aš, na, dar kažką pasakysiu. O kas čia manipuliuoja? Visi, kas iš tikrųjų šiandieną bendrauja žiniasklaidoje arba dalinasi informaciją, na, vienaip ar kitaip, išskyrus, galbūt sakau, vėlgi profesinius standartus besilaikančių žmonės, yra iš tikrųjų, na, manipuliatoriai. Bet kodėl taip atsitiko? Todėl, kad šiandieną kiekvienas žmogus, iš esmės, jau nekalba apie bet kokį verslą arba įmonę, gali turėti pakankamai daug žiniasklaidos priemonių, net ne vieną. Gali turėti YouTube socialinį savo, reiškiasi, tinkle kokį nors kanalą, gali interneto svetainę, gali užsipirkti viešų ryšių agentūrą, kuri dirbs su socialiniais tinklais, su tradicinė žiniasklaida, gali turėti, reiškia, daugybę produktų, daiktų, kurie gali save parodyti taip, kaip jie nori, arba kitus parodyti, kaip nori. Ir tą daro daug kas. Pasižiūrėkit į reklamos rinką, tuos 100 milijonų litų, arba dabar jau eurais, reiškia, eurais jau bus, tai reiškia, mažiau gerokai, 3,5 karto. Tai tie pinigai skirti, kad paveiktų kitus žmonės, kad įtikintų, kad kažkas yra geras arba blogas. Ir žurnalistai yra finansuojami be iš tų pačių pinigų. Dėl to, kad jie darytų dar ir žurnalistiką papildomai, bet iš tikrųjų tikslas labai daug žmonių, aš matau, sakau, ypač iš politikų, iš verslo šiandieną vis dėlto turėti nestiprią žurnalistiką, o žurnalistiką, kuri, na, bent jau jų ideologiją ir idėjas palaikytų didžiąją dalim. Na, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, bankininkai, ne? Bankų verslas. Aš atidžiai stebu, kiek aktyviai šiandieną labiausiai cituojami yra banko atstovai, patarėjai įvairūs ir taip toliau. Ir jūsų radijo dažnai kalba. Ir net man nereikia turbūt sakyti, bet visi specialistai yra seniai pastebėję, kad visi bankininkai mielai kalba apie kitus, apie ekonomiką, makroekonomiką, apie daugybę dalykų, bet ko jie tikrai nemėgsta kalbėti apie savo banką. Kitaip tariant, nelįskite detalės prie mūsų verslo, mes būsim patarėjai, kaip jums gyventi reikia. Ir ta komunikacija, na, tiesiog matosi profesionalių specialistų sudėliota ir jie labai gudrus patarti, kaip reikia kitiem gyventi, ką daryti, ką nedaryti. Bet, reiškia, jeigu pažiūrėsi labai giliai, kiek jie atsako už savo. Tai niekas čia nenori apie save kalbėti, tai, iš tikrųjų, Raigardai, natūralu, tai mes randam, kas kalbės apie juos. Tai žurnalistai turėtų kalbėti apie visus kitus ir aš dėl to sakau. Ir nesusijusiu su bankais ekonomistų, kurie paaiškina, kas vyksta su bankais, bet tai čia kitas dalykas. Bet tai, matai, Raigardai, va čia vėlgi tas dalis, kurie vėl sakysiu minusą. Šiandieną mažiau mes turim tikrų diskusijų ir pokalbių, mes turim dažniau, reiškiasi, pasikalbėjimų, gal taip vadinkime, reiškiasi. Šiandieną aš puikiai žinau, kad daugybė politikų ir ekspertų įvairių mėgsta ateiti vienas, reiškiasi, sužibėti, kad, reiškiasi, nebūtų tikrų debatų ir net kartais klausia, kas kiti dalyvaus laidoje, jie žino vieni kitų pozicijas ir kas visai akivaizdu, kad šiandieną tie informaciniai karai, kurie kalbami čia geopolitikoje, iš tikrųjų nusikelia į tokią mažą jau gyvenimo, reiškiasi, plotmę, kur visi, na, jie nekariauja, tai stengiasi bent jau, reiškiasi, kažkaip dominuoti su savo pozicija ir nedaug dieve, kas nors nukirs mano. Ir man tai yra, atrodo, labai sunku, nes žurnalistams dėl to dar sunkiau tapo dirbti ir puikiai tu žinai. Bet juos gali kas nors priversti, pavyzdžiui, sakykime, rinktis žmonės, kurių jie nenori kalbinti, klausti jų nuomonės, čia pinigai tokie gali kažkaip, nu, atsparus gali būti supratimui, kas iš tikrųjų yra ekspertas, o kas čia bandoma įsūdyti per prievartą. Žinai, kaip, Raigardai, yra dar toks dalykas, apie kurį čia irgi mes galim drąsiai pasakyti, yra, na, vis dėlto atskirtis, ne tik tai visuomenėje, kai kalbam apie ten socialinę atskirtį arba ekonominę atskirtį, bet ir žurnalistikoje atskirtis. Ir aš žinau ne vieną atvejį, kai mūsų kolegos žurnalistai, dėl to, kad jie yra pernelyg tikri žurnalistai, tai yra dažniau užduoda klausimus, kurių nepaklausia kiti, dažniau kritiškus klausimus, o dar blogiau, kai turi ne klausimus, o turi informaciją, kurią pagrindžia, reiškia, prie klausimo, jie, na, anksčiau ir vėliau, ypač jeigu jie padaro vieną kitą klaidą, o normalu, kas dirba, tai klysta, jiem priklijuojama etiketė kažkokio užsiciklinusio žurnalisto, reiškia, išprotėjusio, nuolatos pikto ir stumiami į paraštės tokie žurnalistai. Ir aš galiu atpriminti du garsius atvejus, tai Vytas Matulevičius, kuris apie Viktorą Uspaskichą ir jo, reiškia, buhalterinius reikalus, kabutėse, kalbėjo labai seniai, ir mes galbūt kolegos, kai kas iš tikrųjų, tada sakėm, kad, nu, kiek galima apie jį ten rodyti laidą, viena pusavaitės, kita, trečia, penkta, dešimta. Bet pasirodo, jis teisingai numatė tendencijas, reiškia, perspektyvas. Turim Artūrą Račą, kolegą,
kuris iš tikrųjų labai kritiškas daugam ir pačiai žurnalistikai ir žiniasklaidai labai, bet na, nežinau kodėl, bet taip jau atsitiko matyti ir gyvenime ir dėl įvairių aplinkybių ir jis tą pats rašo labai aiškiai, kad jo daug kur nekviečia, daug kur ignoruoja, reiškia, matyti bijodami jo klausimų arba bijodami, kad jis gali na, kažkaip pakalbėti taip ir parašyti taip, kaip nenorės tie, kurie jį kviečia. Kitaip sakant, jūs sakote, kad gali perbėgti žurnalistas ką nors kelią ir paskui... Perbėga. Tai ir... tie, kad tie, kurie perbėga, jie šiandieną taip išgudrėja, reiškia, ir tokie stiprūs dažnai būna, nes ypač stipriesiems tai perbėga, kad na, turi įvykti labai rimtų dalykų, kad galėtų kažkaip kitaip piniotis. Aš kalbu, pavyzdžiui, apie didžiosius prekybos tinklus, tą pačią Maksimą. Man nu, visas tas dabar, reiškia, karas akcininkų, iš tikrųjų matosi, kad vis dėlto krypsta į technologijų naudojimą, kaip kurie žiniasklaidos atrodys gražiau. O jeigu ne aš gražus, tai kitas blogiau atrodys. O kai kurie iš mūsų žiniasklaidos atstovai tą kabliuką lengvai praryja. Tikri žurnalistai nepraryja, matosi, kad ne. Gerai, tai tvarkoj tiek, Dainiau, ačiū, kad atvykai. Dainius Radzevičius, Žurnalistų sąjungos pirmininkas, šiandien buvo pas mus prie pietų stalo. Apie žurnalistiką dar matyt galim būtų kalbėti, tai ir pakalbėsim. Ir gero entuziazmo žurnalistams, nes tai svarbu, kad kolegija iš aviacijos pasaulio, šiandien Vilma buvo žiūrės redaktoriai. Man visą laiką simbolis, kad entuziazmo žurnalistika yra svarbiausia. Ačiū tau, iki kitų kartų. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.